Naujiena Lietuvoje. Įvažiavimams, šaligatviams, laiptams. Sniego ir ledo tirpiklis. Laidoje Derliaus kraitė geriausi praėjusio sezono pokalbėje apie sodą, sodybą ir žemės ūkį. Kaip viename medyje užauginti kelias skirtingų skonių ir spalvų veisles. Į ką atkreipti dėmesį įsigyjant sodinių šilaugių sodinukus. Ir kokias slyvų veislės rinktis, kai norime šiuos vaisius valgyti nuo vasaros iki vėlyvo rudens. Derliaus kraitė žiūrėkite sekmadienį per Lietuvos ryto televiziją.